nei raketų trenerių kitur. Ja, tai aš jau taip atsargiai žiūriu čia. Pasitikėjimui reikia, kad laimėtų. Kokios gėlės pavadinimo sanatorija yra įsikūrusi Birštone? Eglė. Tulpės. Ai, tulpė. Eglė. Kokia gėlė eglė. Šakės. Nu jau nesausas, jau gerai. Eglė. Negėlė eglė. Prienų miesto herbe yra pavaizduoti du gyvūnai. Vienas iš jų yra rudas žirgas, o kas kitas? O. Rudas žirgas. Žirgą, tai va kaip tik žinojo, galėjai kitą pasakyti. Nežinote? Jeigu rudas žirgas. Karys koks? Karbedys, ne? Kas žaltys lieka, kas slibinas, ne? Drakonas. Spėkaš. Drakonas? Nu, treniai čia prienai gerai. Drakonas. Herbus varo. Tai dabar pamatysim, aišku. Žirgė, tai žinau, bet yra su drakonas su žirgo. Kaip jie ten stovi įdomi. Tai drakonas ant žirgo joja, nu. Kuris Vytauto krepšininkas praėjusiam LKL sezone taikliausiai mėtė tritaškius? Vasiliauskas. Prienų. Geriausiai, ne? Sarutavičius. Kisėlių Šulskis. Šeškus, Domantas. Ne? Tai kad pas mumį daugiau ir nebuvo. Taip, treneri, metė, tai prasme, procentas geriausias, tai gal metė ir nedaug. Ivanauskas, pirmas, bet tai išnai, pas mumį bičiai dėjų daugiau nebuvo. Kas dėlis? Čia nedaugiau, Okmanas. Tik nėra, kas žaidė pernai. Nu tai palaukit, kas čia dar liko? Tai kad niekus tas gavo traumą, čia Pukaitis, Kisėlius buvo su tuo vienam. Šalėmės. Interis liko. Nu, tai jau visus, čia atmestino būdu. Daryti šalėmė? Nu, toliau. Važiavim. Ne, jau nesausas, gerai, negėda. Pirmosios LKL rungtynės naujoje Prienų arenoje įvyko 2011 metais. Kokia LKL komanda tuomet nugalėjo Prienų ekipą? Pasvalės, ne? Ne. Čia pats pirmas sezonas, da, kai Maceinos ten. Ne, tai čia šitoje arenoje, to prasme. Ai, šitoje, ne, senoje 11 metai. Ne, treneri, taigi baigit, ten 10-11 buvo. 9-10-1 buvo anoj salėj. Kokia mes Klaipėda, kokia galėjom nukauti? Žalgirį, Lietuvos rytą, Lietkabelį. Tu sakyk, Dzūkiją. Lietkabelį, viskas jau iš... Taip, bet mes praeitais metais Lietkabelį. Tai reikia iš to šono, iš to. Net aš laukiau, kad paršausit, jau buvau paruošęs, bet pataikyti. Kuris Vytauto žaidėjas praėjusį sezoną buvo rezultatyviausias LKL? Vasiliauskas. Šulskis. Vasiliauskas. Šulskis naudingiausias. Bet jie labai panašiai, žinau, kad Šulskis. Nu, jis čia įtemta kova. Kas šios citatos autorius? Svarbiausia – nepamesti galvos aikštelėje ir perprasti komandinį žaidimą. Daug smulkių detalių turi susidėti į dar ne visumą. Žmogus gali turėti vienokių ar kitokių savybių, bet netapti gerų krepšininkų dėl to, kad jam trūksta tų savybių visumos. O čia žaidžiantis dabar? Aš šitas protingai tai pasakė. Tai turiu ir protingai. Tai kas atskas? Dabar ūsienį kasę žaidžia tokią. Valančiūnas tikrai daugiaus nesąmonės nepasakys. Tai yra, nes atsiprašau, ne taip visi reiškia. Kuzminskas. Tu lietuvaičio kas čia belikė? Nu kas pasiūnė žaidė? Orelikas? Tai pradėjo žaidė, ne? Su taim žaidė. Tai aš Oreliku irgi žaidė? Ai, Žalgirį. Duodu tau šansą, aš jau žinau. Jau žinot, ne? Posius koks? Ne, tai posius Ispanijos žaidė. Irgi Ispanijoje, ne? Ispanijos žaidė. Aš jį bandau per rūbinę eiti, galvot, kur jie čia, kur išėjo, kur... Bet tai blemba, žinot. Nu, cirkai be pinigų, žinot. Nu, geras, dabar kalnėtis. Balik tu savo, dabar čia taip... Tu visi vizuoti, iš ką pamečiau, į žaidėjai tikrai ne. Ir tai galvoju, Milano, ne. Kuris NBA žaidėjas yra vienintelis atėjęs į šią lygą tiesiai iš vidurinės mokyklos? Vienintelis? Kobe Bryantas? Arba Garnetas, ne? Ai, iš vidurinės. Tie po ten dar buvo atėję, ne, ten Lebron. Ir blogai. Koks rezultatas, kad čia... Penki. Oi, tai viskas, dabar nebežinosiu nieko. Kuris europietis tapo pirmuoju NBA naudingiausių reguliaraus sezono žaidėjų? Tai Gasolis gal? Tai manau, kad čia tas Vokietijos. Novickis?
O, tai... Tai ar tu manai, ar žinai? Tai viskas jau pliusas. Jau. A. Draugiškai reikia. Ant pratesimo, ta pratesime kaip jau bus. Ta pratesime bus, ar lauskai. Nu, tai va. Kokią sporto rungtį norint laimėti, komanda turi nueiti vos 3,6 metro atstumą. 3,6. Tai čia trenerė galva šitą dalyką, kur reikia, žinot, iš vieno galo kito. Dvi komandos kaip traukia. Ai, traukia virvė, bet čia ne. Nu. Virvės traukimas. Va, 5-4. Dar vienas yra pratesimo maisto. Duoda. Ne, dabar atsakyk, jeigu būna draugiškai. Dar. Kurio automobilių gamintojo modeliai yra Forester, Impreza, Legacy? Subaru. Va. Nu dabar jau viskas, dabar kuris pirmiausia reikia dabar. Bet žinok, taip ir būna, paleidi ir paskui. Paskui per daug atsipalaiduoja ir jau paskui jau nebedirba smegeninį normalinį. Nu visi pasilenkia taip jau tokią poziciją puolimo. Kokia komanda su Kauno Žalgiriu žaidė pirmajame LKL finale? Negi Olimpas koks. Aiščiai. Pirmajame, tai kas čia galėjo būti? Aiščiai. Statyba negalėjo. Atletas. Nu, draugė. Darai forų, darai. Viskas gerai, nu viskas gerai, puitėmtos kovos, kad čia... Aiščiai, bet tu įsivaizduok, aš turėjau atletą omenyje, o paskui aiščiai moterų. Sveikinam trenerį. Kaip ir priklauso, treneris. Kaip ten tu su ta virvė? Aš išgirdau, kad olimpinių žaidinių galvo, kaip galima. Ne, tai 3,6 metrų nugalvoju, čia, kad jau čia labai jau... Niekur nenuveisi. Nu ką? Sekite Lietuvos krepšinio lygą Facebook'e.